Aš žinok, nieko negaliu padaryti, aš dabar apie tą Birutę galvosiu, kiekvieną kartą girdėdama šitą džinglą. Birutė ir vėl jūsų mėgstamas džinglas, ką tik nuskambėjo M1 etryje. Taip, o mes su Skaiva grįžtame ir dienos temoje pradėjome kalbėti apie skrybas. Na, kadangi čia jau visi žinome, kas atsitiko, atsitiko tas, kas atsitiko, ir mes norime jūsų paklausti, kaip buvo su jūsų skrybomis. Taip, kaip skirėte, sunkiai, lengvai, gal buvo kažkokių kuriozų jokingų, gal kažkas tai vyko, gal kažko nepasidalinote. Taip, tai va, tai tokias istorijas mums rašote ir mes puolame jas skaityti. Štai, mano eksas, kai išsiskyrėme, mane labai nustebinom, pareikalaudamas, kad iš savo mašinos išimčiau jo pirktą akumuliatorių, gražinčiau jo dovanotą laikrodį ir kad gražinčiau sužadėtuvių žiedą. Nieko netidaviau. Va, taip va. Kažkas rašo, aš kai skyriausi su žmona, išeidamas, palikau po vieną kojinę susirinkęs. Jos, nu, ta prasme. Jos kojinė? Taip, jos. Tai čia taip pat keršijo? Nu, aš nežinau. Eina savo, nu, koks kerštas saudus. Ką darysi dabar su viena kojinė? Su skirtingom vaikščio? Kažkas rašo, aš labai noriu skirtis, turim tris vaikus, bet aš bijau visuomenės, bijau visko, kas bus, nors labai nebenoriu su juo gyventi. Nu, ar jūsų vaikam geriau nuo to, kad mama gyvena su žmogum, su kuriuo nebenori gyventi? Na, žinokite, nežinau. Mybė visada gazdina, bet linkime jums vieną dieną pasiryšti ir tai padaryti, ką jaučiate. Jau beveik metai, kaip nebegyvename kartu, bet negaliu su tuo susitaikyti. Turim sūnų, kartu prabuvom 13 metų, dažnai bendraujam ir pietaujam ir kokią nors pramogą kartu visi susigalvojam. Pavyksta draugiškai, bet skauda ir plyšta širdis, kad esam ne kartu, būti kartu nebegalim, nes jam labai reikia kitų moterų. Tris kartus atleidau ir supratau, kad kitaip niekada nebus. Nelabai pavydėjau, kad visos meilužės buvo visiškai kitokio tipažo, juoda plaukės, ilgais plaukais, tatruotos, visokios priešingybės man, bet sako, dabar turi draugę labai panašiai mane, mirštų iš pavydo, tada nebesuprantu, kodėl manęs neužteko. Draugaujam draugiškai, bet man jausmai nedingo. Ai, vat kai jausmai nedingsta vienam iš žmonių, tikrai būna pakankamai sudėtinga. Ir dar jeigu reikia bendrauti, nes yra sūnus. Nes yra vaikas, jo. Kažkas rašo, draugiškai išsiskirti man nepavyko. Mano automobilį visą suniokojo, visą subraižė raktu ant kapoto, atsiprašau, išraižė, do you love me, bitch? Nu, tai jeigu išsiskyrė, tai aišku, nemyli, ką čia taip rašyti? Apspjaudė mašiną ir subadė padangas. Ačiū Dievui, jūs išsiskyrėt su šito žmogum, kuris yra nestabilios psichikos. Taip, čia kažkas pasakoja, kad buvo labai sunkios skrybos, nepaisant to likome gerais draugais, jis man padeda buityje, reikia ką nors prisukti, išgręžti. Vaikų neturime, bet turime papūgą, kurią draugiškai dalinamės. Bet šitas man yra jokingas dalykas. Man irgi keista, žinok. Kaip būna, vat žmonės ten dalinasi šunim, katėm, papūgom, vat pasirodo, vežliukais, nežinau, ką dar dalinasi. Bet tai kaip tai, savaitę papūga pas mane, savaitę pas tave? Viena pažįstama mano dalinosi šuniuką, žinok, taip, savaitę ten, kažkaip tai man tai šuns gaila. Nu, taigi čia ne vaikas, nu taigi, jam nebūtina. Jam nereikia, nes nelaukia, kol tėvelis ateis jį pasimti, nes tėvelio diena. Nu, ta prasme, čia šuo, jis turi turėti namus, o nebūt draskomas kažkur tai. Na, tai tas gyvūnų dalinimas jis labai, labai yra kvailas. Dar kažkas rašo, kad išsiskyriau labai lengvai, tik bėda tame, jog mūsų skyrybų diena buvo balandžio pirmoji. Vaikinas labai sunkiai patikėjo, jo kalbų rimtai. Nu, ta prasme, aš tikiu, kad čia ta diena, kai jim pranešė, žinai, kad nori skirtis. Jokauji. Nu, ne, aš jums tai, geras bairis. Skrybų iniciatorių buvau aš, vyras, padėkojo, sako, ačiū tau, kad pirma žingiai žingsnė, aš nebūčiau uždrysęs, padėkojo už gražią draugystę, nuotykius, visas vestuvinės dovanas paliko man, davė pinigų pragyvenimui ir kursams, bendravom gražiai, nes turime vaiką, skrybos buvo be pykčių, nes neturėjom jokio bendro turto. Va čia yra, žiūrėkite, gražios skrybos ir tikrai labai norėtųsi, kad tokių skrybų būtų daugiau. Na, matai, kur turtas, ten jau atsiranda ir ginčiai kažkokie, tai kas kam atiteks. Bet ne visada. Ne visada. Čia labai neblogas, sako, mes, kai sprendėme skrybų klausimą, vyras pasiūlė, tu pasimk automobilį, bet man palik padangas. Ta prasme, kaip aš važiuosiu be padangų, kam ta mašina be padangų? Neišsiskyrėme, abu važinėjome su ta pačia mašina ir tomis padangomis. Išsiskyrėme sunkiai. Mano buvęs vyras numontavo automobilio ratus tą pačią naktį, kai vyko teismo posėdis. Ir iš namų išsinešė katiną. Katiną atsiemiau, o ratus tegul susikiša ten, kur nesueina. Bet tai, vat kartais kaip įdomi žmonės. Čia rašė, nusprendžiau vyrą palikti, nes ne pirmą kartą dingo keliom dienom, aišku, tai buvo tik lašas jūroje. Kreipiausi į teismą dėl skyrybo, pasirodė, jis kreipėsi pirmas ir kad buvo kaltas, norėjo padaryti kaltą mane. Žodžiu, skyrėmės lygiai metus, visą tą laiką mane sekė, provokavo ir
rinko neva įrodymus teismui. Galiausiai tiesa vis tiek laimėjo. Skiriamės metus, dar 3 metus po jų vis tiek nesutarėm. Ir aš tikiuosi, kad kada nors ateis tam galas. O mano ex ryžius net pasiėmė, kurių buvo likę 1/3 pakuotėje. Ryžius. Čia rašo, su savo vyru skiriamės, turėjom tuo metu vieną vaiką, išsiskiriam kaip 2 suaugę žmonės, tiesiog nutarėm ir viskas, jokių dramų nebuvo. Tačiau po 2 metų buvimo atskirai supratom, kad pasilgom vienas kito ir abie mum buvo gero, taigi susitaikėm, susitokėm 2 kartą ir turim dar vieną vaiką, laimingai gyvenam. Nu va, kaip gražu. Praėjusią vasarą mane paliko draugas, po 9 metų kartu, po 2 mėnesių pradėjo terorizuoti, kad nori grįžti, teroras tęsėsi iki to, kad pradėjo net grasinti, kad nusižudys. Pabandė, jau vėl metai esame kartu, noriu skirtis, bet bijau, kad vėl pradės grasinti. Auginam kartu sūnų. O čia mes jau kalbėjom kažkada problemas rubrikoje, kaip sunku yra su tokiais žmonėm, kurie tave terorizuoja ir bando grasinti tau savo sveikatą, kad tu su jais būtum ir tai yra vienas iš baisiausių šantažų tikriausiai, koks gali būti. Kągi, ačiū jums visiems už laiškus. Norisi palinkėti, kad jeigu būtų tos skirybos, kad jos būtų kuo lengvesnės, kad jūs išsiskirtumėt paprastai suvokdami, kad nu jei kartu negalit būti laimingi, būkit laimingi atskirai. O čia kažkas, kas išsiskyrė su žmona, pasakoja, kaip žmona sukarpė visus apatinius. Teisingai. Jeigu eisi pas kitą bobą, nusipirk naujus triusikus.